Švelnūs kaktusai. Hai, vaikai. Pradėjau lankyti nuotolinę mokyklą. Išmokau rašyti taip, kaip žmonės rašo Žemės planetoj. Ane, oi, o kažkaip pasikeitė. Kas čia tavo atsitiko? Ne. Plaukai gal jam ataugo. Bet kodėl tavo plaukai nežali? Nu gal dar pažaliuos. Tai va, pradėjom lankyti mokyklą, pradėjom rašyti ir man tai patiko. Aš dabar rašau. Oha, va, negaliu nustoti. Rašo mano rankytės. Be galo, be krašto. Oho, kiek prirašiau. O kaip tau? Oi, sekai. Kas nesitarp mano rankytėm? Ne, kas čia jums pasidarė dabar? Oho. Rankytės? Kas jums pasidarė? Gal jos pavargo? Pavargai? O tu? Oi, o tai ką dabar reikia daryti? Palauk, pagalvosiu. Rankytės nebenori rašyti. Pavargo jos. Dabar rankytėm reikia labai geros mankštos. Jos nori pabėgioti, aukštyn pašokinėti ir paukšteliu plasnoti, į dangų pažiūrėti, namelį pastatyti, gėlytę užauginti, visiems smagiai pakovoti, visus jūs apkabinti. Pailsėjot, rankytės? Dar nelabai. Na gerai, pailsėsit. O dabar mes su Oi turime prašymą. Vaikučiai, ar jūs galite paimti savo rankytę ir ją nupiešti? Paimkite popieriaus lapą, uždėkite delniuką ir apibrėžkite. Ir tada galite jį visai papuošti, nuspalvinti, nufotografuokite ir nuotrauką įkelkite į laidelės komentarus. Facebooko puslapiuose Švelnūs Kaktusai arba Jausmučiai. Mes labai lauksim. O va, aš irgi padariau. Vaikučiai, o dabar laikas su jumis atsisveikinti. Oi, viso gero tariam, jums mėly vaikai. Oja.